čia Linkevičius. Oi. Rungtynių epizodas? Nežinau, ar rungtynių epizodas, bet Vytauto būseną atspindintis epizodas tai tikrai. Iš pokrepšio apmaudžiai nepavyksta pelnyti taškų. Džeimsas Geivinas pakabino kamulį ir kaip nepataiko iš pokrepšio Jurijus Triubinas. Paulius Markeliūnas pats gali taškus pelnyti, o šiandien jam kažkaip kamuolys rankose nelabai tvirtai laikosi. Jei taip kiaušinį į keptuvę, tai būtų likęs be pusryčių. Rokas Giedraitis. Visada gera idėja Lietuvos krepšinio lygą sekti Facebook'e.